Камон поговорим? Kas atsitiko žinonai tavo mašinai? Visas labai puikiai veikia iš tikrųjų. Tikrai? Kažkas čia. Nevažiuoju. Mes atvažiavom valgyti didžiausių cepelinų aukštaitijai, tai yra į Uliūnus. Kas mums yra visai nepakeliui, bet dėl cepelinų turbūt verta. Tai aš kiek suprantu, mes valgysim cepelinus pusryčiam? Pusryčiam cepelinai, o jau pietum bus kas nors rimtesnio. Pasiruošęs? Mes esam prie karvės olos ir dabar bandysim. This is Žilvinas. Ne. Hello, I'm Žilvinas and this is Jackass. Mes esam prie Biržų pilies. O Biržai, jeigu nežinote, buvo įkurti 1862-aisiais. Nevažiuoju. Pusė dienos keičia mašiną. Jo, yes. Finally, jo. Dabar visiškai kelionė, lietai labai važiuojam. Viskas per duobes. Šalta. Šalta būna kartais karšta. Nėra muzikos. Nu, bet kartais būna. Ir kalba tas Razevičius, kur nužudė žmogų. Mes atvažiavom į Burbiškį dvarą. Burbiškio dvarą. Tada... uždarytas. Nebus Burbiškio dvarą. Nebus mano. Locked. Va, ten va galim patekti. Jo, suvalgėm kaip, kaip malūnė. Primaliam maistą. Taigi mes artėjom prie tų kryžių kalno.
ir Žilvinas. Aš irgi artėjai. Artėjai taip pat. Aš tai ne. Irma aš tolstu nuo kryvį kalbą. Tadas jau mokės visokias maldelės kalbėti. Ražančinę. Ražančių nusipirko ir paura kryžių. Jo. Smal, kiek čia daug kryžių. Taip net netikėta, kažkaip važiavom, net negalvom, kad čia kryžiai bus. Kažkaip. Gal už pavadinimą truputį atrodė, kad gali būti šiek tiek kryžių. Bet nesitikėm, kad bus jau. Tai va. Kalno. Štaigi kažkur čia. Ir mes važiuosime kažkur ten. Prie jūros. Mes dabar esame Kuršėnuose. Ir įsigijame garsųjį žymųjį Kuršėnų vyniotinį, kuris yra pagamintas pagal autentišką receptą ir gaminamas yra nuo 1980 metų. Prašau. Taip. Ačiū. Su kuo jis pjaustas vyniotinį? Su Vilniečio kortele. Čia kaip būna Swiss Army Knife, žinai, viskam. Jo, jo. Vilniečio kortele, tik viskam. Šiandien esam Palangoje. Ir Žilvinas geria kavą ankstų rytą apie 12 ar 1 valandą pietų. Ir mes šiandien turėsim kažką veikti šitame ore. Bet gal išsigriedrins tuoj už kokių 5 minučių. Super nice.
Kur mes čia esam ir kas čia atsitiko žilonai? Bandu sugalvot kažkai reikinga istorija, bet nesugalvoju. Tiesiog neatsikrita į vandenį. Šiemet iš tikrųjų labai daug keliautojų yra, būtent po Lietuvą. Jis sako, madinga pasidarė po Lietuvą. Taip, taip, anksčiau sieniečių sulaukdavom labai daug, dabar lietuvių daug daugiau iš tikrųjų. O savaitgaliais tai visa Lietuva, Šiauliai, Kaunas. Šiandien ar vaikam nežinau. Šiūmai, pasakyk, kur mes esam. Mes esam prie dinozaurų parko dabar. Ir Tadas per girtas ir jo neįleido į dinozaurų parką. Tai todėl galėsim važiuoti kitą pamatą. Pažiūrėkite, tai yra. Akis raudonas. Čia tikrai. Taip. Šitą vaiką neįleido į parką. Įdomu, kodėl. Nesarau. Nu. Nu, kas tavo rankose, Žilvinai? Kebabai. Kokie kebabai? Nu, ir mūtės čia jau varo. Ta prasme. Tas pats, kas kūnigai paskyt, nebesimels. Kur mes važiuojame šiandien? Mes dabar važiuojame pirmą kartą. Mes dabar važiuojame. Asuopi ir Rambyną. Pas Suopį į Rambyną. Ant Rambyno kalno, kur gyvena Suopis. Suopis. Suopis ir Rambynas broliai Ramonui. Ko čia neaišku, čia man, bet... Gal jau kaip nevietinis, tai nesuprantu šiuo prie kovo. Čia, kad reikas prie olakos, ar čia vėlės. Paskeičiamus, priimt abus, kažkas paskeičių bus, pajausi tu. Lietus nuplaus kažką ir drabužius, viską nuplaus lietus, tik nejausmus. Sveiki! Hello! Hi! Kas čia yra Žilvinai? Atrodo kaip upė. Na. O iš tikrųjų, Nemunas. Čia yra Nemunas. O jis yra ne upė, o upė tėvas. Tu toks patvynas truputį. Na, nežinau, ar jis labai patvynas. Ne, ne patvynas. Jeigu patvynas, tai iki čia būtų vanduo, iki kalno. Kur mes esam, Žiliu? Mes dabar esam, kaip ir toliau tęsim savo Lithuanian trip ir dabar esam kongresų rūmose. Tiesiog užsukom į koncerto paklausyti. Ir pasitaikė Žiliuno brolis. Ne? Jo. Turbūt jis nedainas šiandien, bet gal kažką gaus. Ala. Pasiekėte spurginamų pergalių. Ir... Atėjo ši diena.